Kviečiu į trumpą 10 minučių sensorinę meditaciją. Visų pirma, įsitaisykit taip, kaip jums patogu. Galite gulėti, galite sėdėti. Pasirinkite savo patogią, malonią, jaukią vietą. Ir užsimerksime. Užsimerkite ir visų pirma, pajauskite visą savo kūną. Ramiai paklauskite savęs, kaip šiandien jaučiuosi. Kiek manyje šiandien jėgų. Ir leiskit po truputėlį tiek savo mintimis, tiek intencijos pagalba savo kūnui atsipalaiduoti. Ramiai atpalaiduojam visus raumenis, visas vietas, kurios įtemptos, švelniai net pajudint galime. Ir atpalaiduojam, leidžiam kūnui pailsėti šias kelias minutes, nieko nedaryti. Po truputėlį galite pradėti susitelkti į savo kvėpavimą. Pastebėkit, kaip jisai kyla aukštyn, leidžias žemyn. Nieko keisti jame dabar nereikia, tiesiog stebim, dalyvaujam savo kūno procesuose. Šitaip po truputėlį viską nuraminame ir viduje. Galite įsivaizduoti ir jausti, kad šis jūsų kvėpavimas po truputėlį sutolygina visą jūsų vidinę būseną, įneša tokio balanso, paprastumo. Tuo tarpu ramiai peržvelgiam ir savo emocinę būseną, ramiai paklausdami, kaip šiandien jaučiuosi, kaip šią akimirką jaučiuosi, kokios manyje emocijos tvyro, sukasi. Kvėpavimą palengva prailginam. Ilgindami savo kvėpavimą galime ir vizualizuoti, kaip visas mūsų vidus, visos tos emocijos susitolygina viduje. Išilgėja, išsiplečia, su iškvėpimu net truputėlį jos ir išeina, iškeliauja iš jūsų kūno, iš jūsų vidaus. Susitolyginam visą savo emocinį pasaulį. Kūnas ramiai atpalaiduotas būna, mėgaujasi ramybę. O iškvėpimo intencija tegul būna išleisti tas emocijas, tą sunkumą, kuris gal prisikaupia per dieną ir per savaitę. Tad daugiau dėmesio dabar sutelkiam į iškvėpimą. Iškvėpdami jauskite ir palengvėjimą. Tarsi šitas iškvėpimas šiek tiek jūs ir išlaisvina ir atveria daugiau erdvės jūsų kūne, jūsų viduje, padaro daugiau vietos naujiems jausmams, emocijoms. Susikurkim tokią švaresnę erdvę savo viduje, kad galėtume ją vėliau pripildyti. Dar kelis tokius gilesnius iškvėpimus. Ir viskas viduje susitolygina. Suvienodėja, atsiranda toksai nematomas, bet juntamas balansas. Šiek tiek pabandysim dar visą savo kūną, visą savo vidų prašviesinti,
Galite įsivaizduoti, lyg saulė šviestų kažkur pro langą arba kažkur virš jūsų šviesos debesis, tarsi skleidžia tokius spindulius į jūsų kūną. Ir panašus pojūtis, lyg atsistotumėt po gražia šviesia saulė ir jį pradeda jūs šildyti. Tas spindulys paliečia jūsų kūną, jūsų veidą. Visų pirma, prašviesina visą savo veidą, savo galvą. Lyg tie spinduliai pasilieka ne tik ant paviršiaus, ant odos, bet jie keliauja giliau į galvos vidų, prašviesindama visą protą, visą jūsų mąstymo organizmą. Galite net vizualizuoti, kaip visa jūsų galva prašviesėja, praskaidrėja. Kartu su tuo spindulio prisilietimu ištirpsta ir visokios nereikalingos mintys. Besikartojantys įsitikinimai. Visą tai ištirpinam, atiduodam šitai šviesai. Po truputį galite keliauti toliau, šviesinti visas kitas savo kūno vietas. Daugiau dėmesio skirkite toms vietoms, kurios jaučiate, kad yra šiek tiek užstrigusios ar užterštos. Lyg norėtumėte ten įnešti daugiau tos šviesos gyvybės. Ir visą laiką stebėkite savo kūno pojūčius. Visada išliekame kūne, jaučiam, kas keičiasi, kaip kūnas siunčia mums įvairius signalus apie pokyčius. Visada taip pat galim naudoti ir savo vaizduotę, vizualizaciją, matyti tą šviesą, matyti, kaip ji šviesina visas jūsų kūno vietas. Visą laiką save stebim, kas manyje keičiasi, kaip dabar jaučiuosi, kaip kūnas dabar jaučiasi. Nereikia nei per didelės pastangos, nei per stipraus mąstymo, galvojimo, jokios analizės. Tiesiog mėgaujamės, priimam tą šviesą. Įsileidžiam į save iki pat pėdų ir visas kūnas tampa šiek tiek šviesesnis, šiek tiek lengvesnis, pripildytas šviežios, naujos energijos. Visas vidus tarsi dar labiau susibalansuoja, ištirpo viskas, kas apsunkina. Nušvito jumyse, taip kaip būna, kad nušvinta lauke, kai saulė prasiveržia pro debesis. Padėkokit savo kūnui, raskite kažkokią tai priežastį padėkoti savo už kažką, ką padarėte dėl savęs šiandien, šią savaitę ir šį mėnesį. Kažkas, kas jums buvo svarbu, naudinga, vertinga. Dar kartą iš naujo peržvelgti visą savo kūno būseną, kaip dabar jūsų kūnas jaučiasi. Lygiai taip pat kaip jūsų emocinis pasaulis. Kas dabar ten vyksta. Ramiai kelis kartus giliau įkvėpsim ir iškvėpsim.
Palengva vėl pajaučiant visą savo kūną. Ir švelniai pradėsime jį judinti taip, kaip norisi, žadinti save. Ir neskubant sugrįšim.